Майки пригерю, ёптарарай, дома курмана на май, бляха, муха. Taigi, sveikam. Ką? Man sto gero rašytas. Mes tikrai sveikam. Mes tikrai sveikam. Šaudykai, kad jis ratus. Come on, brother! Kas čia po kabiną? Mes į Rakvą parką atėjom. Nu jo, pastebėjom. Uoba, ai, ai, ai. O kas man tas drasko? Oh, shit. On stokiaus. Jik tu nuo pilno prilipo pas mane. Sprogdinga. Jo, varau, jau. Gali kristi 5 gal. Žiūrėk, kiek mūsų sėdi? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Skinėjai. Breakdance'o pasitokiu. O duodu žiūrėt ašku. O, va, bet tu x duoda. Žiūrėkai sukas. Atsiekinės. Reikia račio susimalt kavos. Pakelkit mane. Turnatų vos. Lemba, kava, maliau atė nušovė mus. Vat zarazas. O, dabar ultim. O, shit. O, tu antrą kartą ultčią neleidė. Aš irgi būsiu zonas. Oi, nu, kas čia yra? Au. Kodėl tu atgal važiuoji? Nesakingai važiuoji. Žiūrėk. Ну, блядь! Забись так. Истриго! Ну ты на танке. Дягом танке, прошу, дягом. Ты гал, и щита с Флинстонас там. Кручни машина, коем стука. Ты толстун. А их дощек и летаю. Вежбы, еще кажуки отскать. Ну горы, бар. Оу, е. Ну шо, я кажу. Фак, велыш, ну шо, много. Крутик, смотрю, ковоз на дворе. Им ковоз. Им, вату, вена ковоз пака, антра. Ai, va, dar trečia. Pysd. Išlipai? Nu, jis susideginsiu. Jam šikna visą. Jūs pakalno čia.